Labas vakaras visiems jums, kas įsijungėt šią mūsų tiesioginę transliaciją. Tai vat viskas, kas šiuo metu likė atlikėjams ir mums visiems, tai tas nedidelis ekranas, tas objektyvas, į kurį aš dabar žvelgiu ir pro kurį kreipiuosi jūs visus, toks apima labai keistas jausmas, kalbant pačiam su savimi ir nežiūrint į viską, yra begalinis noras dalintis ir būti kartu su muzika ir keisti su jumis mūsų idėjomis ir susipažinti dar kartelį su kiekvienu iš mūsų. Dėlionė yra ta mūsų idėja, kuri šį vakarą surinko mūsų scenoje ir jei taip primtai pagalvojus, tai dėlionės visur čia pas mūsų aplink ir štai už mano nugaros jūs galite matyti dėlionę iš nuotraukų, kuriuose galime pamatyti ir Mirgą Gražinytę, ir Reinhardą Giobelį, tiesiog po visą pasaulį koncertuojančių žmonės, kurie buvo taip pat ir čia Klaipėdos koncertų salėje, dirigavo, dalinosi su mumis savo patirtimi ir meilę muzikai. Šiandien pamaniau, kad dažniausiai sakome visada, kad visi žmonės yra vienodi. Na, visi turime dvi rankas, dvi kojas ir bendrai žmogus, nepriklausomai nuo jo odos spalvos, ar nuo jo gyvenimo vietos, ar nuo jo lyties, yra, mes visi esame panašus ir nieko iš esmės nesiskiriame. Tačiau šis vakaras yra truputėlį kitoks, nes norisi pažvelgti vis dėlto į kiekvieną iš mūsų, kaip į tam tikrą Dievo kūrinį ir kad visi esame labai labai skirtingi, paradoksaliai skirtingi. Ir šį vakarą turime orkestrų dėlionę, kurioje daugelis orkestro narių pasirodys kaip solistai ir pasirodys grieždami labai įvairaus stiliaus ir įvairiuose šalyse gimusią muziką. Šį vakarą girdėsite ir Bartulio, Vidmanto Bartulio neseniai iškeliavusio ir sirų autoriaus ir airių folk muzikos ir daugelių kitų autorių muziką, kurią atliks mūsų orkestro nariai. Pavyzdžiui, pirmą kūrinį solistas Juozas Staniulis ir Jūratė Gaižutytė orkestre groja nuo neatmenamų laikų ir yra labai seni orkestro nariai. Labai tikri ir nuoširdus orkestro nariai. Pavyzdžiui, Juozas yra visoje Lietuvoje žinomas džiazo meistras, kuris fantastiškai improvizuoja ir mes neseniai visai buvome nuvykę koncertuoti į Palangos Gintaro muziejų ir jame radome ant sienos nuotrauką ir joje buvo ne kas kitas, o Juozas Staniulis sėdintis prabangioj mašinoj ir grojantis įvairią muziką. Matyt, improvizuodamas kaip dažniausiai būna. O štai Jūratė ne tik nuostabi mokytoja, bet ir labai svarbi mūsų orkestro narė, čia griežinti jau nuo 96 metų. Antrame kūrinyje Jurgita Bačkuvienė, kuri atliks Vilhelmo Čepinskio kūrinį, kurį mes Vilhelmo Čepinskio žinome kaip didį smuikininką, smuiko meistrą, virtuozą, bet šiandien girdėsime jo kūrybos pjesę, kuri vadinasi Arija. Trečioji numeriu girdėsite Hendelio ir Halvorseno tokią bendrą kūrinio versiją, kurioje Halvorsenas perdirbdamas Georgo Filipo Hendelio muziką, jo tema, padarė variacijas, virtuozinės variacijas, kurias atliks Rovena Žiogė ir Edvinas Kaziukaitis, mūsų orkestro inspektorius. Taip pat Billo Wellano nuostabi muzika dviem smuikams, airiškais motyvais, taip pat Giovanni Solima, Roberto Molinelli kūriniai. Aš tikiuosi, kad jūs labai jais džiaugsitės ir netrukus norėčiau pasidalinti su jais ir su visu orkestru jums juos atlikti. Iki pasimatymo. Thank you.
Thank you.
mes dirbam su darbų sauga. Koncertų salėje yra šviestuvų ir prožektorių, kurie kaba dideliame aukštyje. Todėl reikalinga pagal saugos taisyklės aukštalipio darbuotojai turi būti apmokyti saugiai dirbti. Rūpinamės rezervacijom viešbučių, kad atlikėjai turėtų kur apsistoti ir palsėti prieš koncertą. Kad aš negaliu sakyti apie staigmeną, nes gyveno viešbutį tas, kuris yra staigmena šio vakaro. Na ką, po pirmo kūrinio norėčiau pakalbėti apie tai, kad dėlionė niekada neapsėdavo be surprizų. Ir mūsų tokia idėja ir didelis noras buvo publikai visada pristatyti kažkokį netikėtumą. Ir šiandien šiomis sąlygomis pristatyti netikėtumus yra ganėtinai sunku. Bet mes vis tiek paprašėme, kad tas netikėtumas atvyktų pas mūsų Klaipėdos koncertų salę. Ir šiandien nors vieną kūrinį mums padiriguotų. Tas netikėtumas yra labai svarbus žmogus, man tapęs beveik kaip broliu ir mes bendravome labai daug, grojame labai daug muzikos. Mūsų labai įdomi istorija, jisai labai buvo susijęta su Klaipėda ir vadovavo nuostabiam orkestrui. Ir šiandien šis bičiulis ir orkestro draugas yra čia su mumis, Vilhelmas Čepinskis. Ir aš, žinai, noriu pasakyti tavęs ir paklausti iš tikrųjų kelis dalykus. Pirmas dalykas. Kaip jautiesi, būdamas na, surprizas publikai? Nuostabiai jaučiuosi. Jaučiuosi labai dėkingas tau, kad pakvietei mane, kad suteikiai tą garbę stoti prieš orkestrą kaip dirigentų. Taip. Ir... Matai, aš negaliu, aš nedrįstu stoti kaip dirigentas prieš orkestrą, o tu vat drįsti. Vat tu esi drąsus vis dėlto žmogus, supranti? Aš esu drąsus žmogus. Tu vis dėlto esi drąsus žmogus. Ir šiandien be viso to, kad Vilhelmas mums diriguos ir mes kartu grosime jo paties parašytą kūrinį, kas yra labai retas atvejis Lietuvoje, kad aktyviai koncertuojantis smuikininkas ir virtuozas pasrašytų muziką ir tą muziką atliktų kiti kolektyvai. Ir vat man čia įdomus yra momentas. Kūrinys vadinasi Arija ir yra dedikuotas tavo žmonai Viktorijai. Taip. Kuri ne tik tai sugeba auginti du mažus vaikus, ne tik tai sugeba tave prižiūrėti, bet įsivaizduok, jinai sugeba dar pasiruošti ir tos kūrinius groti, ir groti gerai, ir su orkestru savo groti. Įsivaizduoju. Jinai yra turbinė ir aš labai stebiuosi tą energiją, ką jinai spinduliuoja. Taip pat, suprantu, šiandien yra visiškas sutapimas, nes tą kūrinį pasirinko groti mano sutuoktinė Jurgita Bačkuvienė. Čia yra tikrai sutapimas, kažkaip taip gavosi, kad jinai tą kūrinį įsimylėjo. Ir aš pagalvojau šiandien, kad nu moteris yra tiesiog neįtikėtinai stiprios. Jos sugeba viską vienu metu daryti ir šio vakaro dėlionė, be kita ko, yra viso to įrodymas. Ir jūs pamatysite visuose ateinančiuose kūriniuose daug tokių momentų, kuriuose mūsų turbinės moteris atsiskleis visų savo grožių. O dabar Vilhelmo Čepinsko arija. Thank you.
telefoną atsakė, aš tada jiems tada skambinu šitiems solistams. Jo, jo, bet jie, jie sakys, o kur natos? Tai jau yra duotos jiems natos. A, tai gerai, susišinusiu. Oho. Tai yra natos mūsų kitų metų festivalio ir to pačiu sezono atidarimo renginiui. Tai čia ne problema, čia mes labai labai viską iš anksto planuojam. Labai didelis kūrinys, matot. Kaip sakoma, tiesą sakant, ir šiandieną mums rūpi, ir tai, kas bus rūpi už pusmečio. O juolab, kad dabar kaip tik šią savaitę yra paraiškų padavimo metas. Tai čia man kaip tik, va, tai 21 metai, tai jau visiškai, visiškai, kaip sakoma, kasdienybės aktualijos yra. Oi, labai tikimės, kad šitas visas pandeminis periodas jau bus nuslopęs ir mes pirmiausiai tikimės, kad žmonės galės gyvai klausytis koncertų. Thank you.
Galite įsivaizduoti, savaitę jų nebuvo, tai buvo nuobodu, kad atrodo paskambink, tegu ateina pagrot kas nors. Prasideda nuo ryto, ryta valytojas įsivalo, viską sterilizuoja, visur langus atidarom artistinėse, išvėdina, įjungiam ventiliaciją, 9 valandą jau yra salė paruošta repeticijom, o artistinėse va visi langai iki šiol atidaryti. Taip, aš 20 metų dirbu čia, ir girdžiu kartais naktimis, 2:30, kažkur bumt, bumt, įskaitau, kad yra naminukas. Ne, muzikantai nevaikšto. 12 valandą anksčiau domino, išvažiuodavo, viską uždarai, o naktį jau, žinoma, yra naminuko, kuris senai čia matyt gyvena.
Čia daiktai, prožektoriai, pagrindiniai mūsų įrankiai, nes čia Six Baro jie leišino, o čia Fresnelė irgi leišino, nors jie DV vadinasi, bet jie tokie užlėjimai spindulio, šitie daugiau efektiniai. Štanga čia vadinasi sofitas, bet iš tikrųjų yra, šita atskirai dalis yra ferma, jos prikabintas su motorais yra, mes jos galima valdyti ir nusileisti. Ir su prožektoriais mes šviečiam koncertus, spektalius ir kuriame nuotaikas ir jausmus. Viskas turi būti saugiai, kaip matote, kai kurie dalykai yra visi dalykai yra prikabinti, kad niekas nenukristų ir priviršti. Kamerinio orkestro, tai teoriškai kaip ir nėra sunku, jie vis tiek reikalauja tik tais, kad būtų ryškus baltas apšvietimas. Tai visą laiką, nu, kaip su orkestrantais, kaip su vislais yra apšvietė, jie kauja, kad jie yra akli. Jo šviečia 2 kW lempos tiesiai į natas, bet jie vis tiek nemato.
Nieko blogo, jie kaimynai, jie toli gyvena nuo mūsų. Salėje vyksta koncertas, anksčiau girdėdavosi, bet padarė izoliacijas ir mes čia galim ramiai savo užsiminėti. Vargšai nieko neturi, man dūdus kalnai stovi. Ne, per koncertą girdis. Per šitas ventiliacijas eina. Bet čia mes pasidarėm, o šitos. Tai čia viskas yra. Bet jie mūsų negirdi. Jie mūsų negirdi? Ne. Nu, jie gerai. Taip jiem reikia. Ne, aš manau, kad mes labai gerai sugyvenom. Nu, to, kas užknisa, mes nesakysim, aišku. Tikrai tai... Ir man labiausiai patinka, kad mes susitinkam ten antram aukštį koridoriukę, ten, kur saina visos tos durys. Ir tada du garsai, ir tada antras aukštas nedirba, o paskui atsidaro durys ir išeina direktorė. O, baigsit, judu, čia. Čia yra linksmoji vieta. Ir tai būna dažnai.
Na ką, štai taip ir pasibaigė mūsų koncertas. Mes dar turime vieną trumpą atsisveikinimo dainams. Greitam tempe, tokiame tempe, kokiame mes laukiam jūsų grįžtant į sales kuo greičiau. Jau Dieve mano, kaip visi pasilgome jūsų. Mylos publikos, sėdinčios gyvos šioje salėje, visi sipsančios ir bedovanojančios mums aplodismentus. O dabar, atsisveikindamas, norim jums pristatyti šeiminį duetą. Vat visai neseniai mūsų viena iš orkestro koncertmeisterių, Teodora, susilaukė vaikelio. Ir įsivaizduokite, negalėjo susilaikyti, nors ir motinystės atostogose ir sodra draudžia įdirbti, bet ji atėjo į šią sceną ir gros mums solo su savo mama. O dabar ačiū jums labai ir iki kito pasimatymo. Thank you.